Ir koks jausmas pasirašė sutartį su Juventus klubu? Jausmas. Pirmutinis dalykas, galvoj sukasi mintis apie ateinantį darbą. Kad dabar turim tiek galvos skausmų, nes tiek turim nežinomybės, kad jas įspręsti, aš manau, reikės ir kantrybės, ir laiko, ir geranoriškumo. Aš turiu omeny, kad mums reikia suformuoti komandą, pradėti treniruočių procesą ir paruošti, kad pradėtumėm sėkmingai pradėti LKL varžybas. Pagrindinės tokios mintis. Džiaugsmo mažiau, daugiau galvos skausmo. Sakykit, Lietuvos krepšinio gerbėjai esate, ko gero, bene mažiausiai pažįstamas iš visų LKL trenerių dabartinių. Gal gali šiek tiek papasakoti apie savo karjerą, bent jau apie paskutinius jos kelis metus? Ką veikėte? Paskutinius 2 metus dirbau su moterų komanda, Latvijos CESI. Rezultatai buvo geri. Kovojom prizinės vietas ir tapom čempionais. Ir Baltijos lygoje, ir Latvijos čempionate. Be to su komanda dalyvavome Europos taurės varžybose. Pasirodėm tikrai neblogai. Čia paskui 2 metų rezultatai. Prieš tai dirbau Kiprė, Limasolio AL komandai, su kuria tapom čempionais. Ar dar ką pasakyti? Aš atsiųsiu savo CV, tam bus parašyta. Kokį žaidimo stilių propaguoja jūsų treniruojamos komandos? Aš esu šalininkas gynybinio stiliaus. Man patinka žaidėjai, kurie moka gintis, man patinka komanda, kuri moka gintis, bet aš žinau, kad labai svarbu yra ir santykis tarp puolimo ir gynybos. Be puolimo negalim laimėti rungtynių, be gynybos lygiai taip pat. Tai manau, kad balansą tarp gynybos ir puolimo pagrindinis yra trenerio uždavinys ir tas teksimės daryti. Bet man labiau patinka tos komandos, kurios geriau ginasi negu puola. Ar praėjusią sezoną teko matyti bent jau rungtynes ar rezultatus Juventus komandos? Taip, aš sakiau. Aš netitraukiu nuo Lietuvos krepšinio, būdamas užsienį, niekada aš internete perskaitau daug žinučių. Žinau apie rezultatus, žinau apie dėtas viltis sezono pradžioje, žinau apie žaidėjus buvusius jūsų komandoje ir žinau apie tą, kaip nepavyko įgyvendinti savo tikslų. Viską žinau. Tik nemačiau nei vieno rungtynių. Sakykit, ar kažkurio žaidėjas iš praėjusių metų komandos norėtumėt matyti savo komandą šį sezoną? Kadangi aš ne visus gerai žinau žaidėjus, aš tik tais galiu pasakyti, aš gerai žinau Raziulį. Jis žaidėjas. Trepočką esu matęs žaidžiant. Daugiau. Esu matęs Eimutis, kokia pavardė? Petravičius. Bet kai jisai dar žaidė už Sabonio mokyklą ir dar žaidė už Prienus, kada mačiau. O šito žaidėjus aš pažinau. Daugiau aš nelabai galiu pasakyti. Kaip planuojate pasirengimą sezonų? Turite jau kažkokių minčių? Kaip sakiau, kaip minėjau, kad pirmą dalyką reikia surinkti žaidėjus. Nuo pirmadienio pradėsim atranką, tokią stovyklytę. Tada apsispręsim, kuriuos žaidėjus pasiliks, kuriuos nepasiliks. Ir rugpjūčio 31 pradedam stovyklą, pradedam pasiruošimą ateinančiam sezonui, kuris prasidės spalio pradžioje, 1 savaitgalį. Ar nesibaiminat, kad šiek tiek vėlai komanda pradės pasirengimą palyginus su galbūt kitomis ekipomis? Taip, mes atsiliekam šito klausimu, atsiliekam nuo kitų ir vidutiniokų ir komandų, senbuvių komandų. Aš manau, kad tai nėra labai sveikintina, bet nematau ir tragedijos. Manau, kad galim kažką eigos spręsti ir kažką galim padaryti, kad būtų pasiekti geriausią rezultatą. Tuo labiau dar šitoj komandai yra problema ta, kad jinai yra naujokė ir praktiškai iš praeitų metų sudėties nėra žaidėjų. Tai vadinasi, turės būti laiko žaidėjams prisišlifavimo, kaip mes treneriai sakom, supratimo, kad žaidėjai suprastų treneriui
geriau žaidėjai suprastų viens kitą ir treneris geriau pažintų žaidėjus. Šitam reiks laiko, bet yra kaip yra, gyvenimas toks verda ir aš galvoju, kad gal ne pirmom būsim 100%, ne pirmom rungtynėm pasiruošę, bet ateis toks laikas, kur spėsim pasiruošti. Utenos gyventojai, Utenos krepšinio sirgaliai yra įpratinti išlepę pergalių. Ar nesibaiminat kažkokio spaudimo, jeigu LKL nebus tų pergalių iš pradžių, nes Utenos publika yra gana reikli ir gana griežta? Aplamai aš jų nebijau, baimės aš iš vis neturiu, man nėra baimės. Esmė yra ta, aš manau, kad jeigu supras žmonės, kad iš nieko padaryti komandą ir mėnesio laiko, tai yra netoks didelis laiko tarpas. Ir aš tikiu geranoriškumu, tikiu alytiškių, fanų, žiūrovų kompetenciją, jie pamatys, kaip vyksta darbas. Ir jie šiek tiek pakentės, kol ateis tos pergalės. Nors aš nesakau, kad nebus tų pergalių pradžioje. Ar jau spėjot apsidaryti po Uteną? Ne. Atvažiavau be 15, prieš 15 minučių. Nors aš esu buvęs ne kartą.